Ne, valyti, matome, išnieko. Nu, nevalysim dabar golfo, važiuos mamą su kita mašina. Nu, atei greitai, atidarom ir aš turėsiu jau važiuoti mažukai. 23. Kas čia dabar, koso? Aš. 2, 3, 23. Žiūrėk, 2, 3. 2, 3. Nu. Nesi. Padėtau? Palaukiu. Gerai. Lapė? Tu palaikyk. Kažkoks elniukas, kas čia, prašau. Ir mamos greit atidarom 23, kur yra čia, žiūrėk, aha, palauk iš tos pasis. Oi, eina savo. Kas čia, bus koks raištis. Akių raištas. Nu eik. Jau kaip šalta laukia. Nušalau nosį. Rankas raudonas. Nežinau, reikės pažiūrėti, kokia temperatūra. Nu, nes jau baisiai gelia viską. Tai gerai, kad šitas duris buvo atrakintas, nes apačioj tai užrakinta buvo. Nu ką, varom dirbti, baigsiu 2:30, tada dar važiuosiu iki kitos parduotuvės šitam mieste. Jo, reikia dar vienos dovanos ir bus viskas. Viską supakuosim ir bus gerai. Nežinau, Benas kalėdų senio prašė ir to ir ano. Tai dabar nežinau, ką tam kalėdų seniai pasakyti. Duosiu keletą variantų. Pats išsirinks. Ir pamatysim, ką padės paglė. Viskas. Jau netoli darbo. Susimatysim vėliau. Vienuolika valandų einu pietauti. Viskas, baigiau darbelį, važiuoju nupirkti dar vieną tovanėlę ir nežinau, paskambinti vyrui, paklausiu, kaip čia darysim, ar visi varysim apsipirkti, nes ir toj partas nedirbs, o reikia pasiruošti kūčiom. Taip, kur man eit dabar, nebežinau. Nu
jo, einu tada iki parkingo ir, varysiu į, tą parduotuvę. Grįžo sportininks. Nu, patinka tau? Na, taip daryk. Kas tau čia nupirka? Nu. Ar tu pats išsirinkai? Sako, pats išsirinkai? Sako, aš noriu tokį. Mano vyrai buvo išvažiavę į parduotuvę. Tai grįžo apsipirkę, nupirko Benui sportinį kostiumą, tai jokiausi, sakau, vyras mėgsta tokiu laisvalaikiu rūbą, tai ir, vaikui nupirko. Tai galės vaikščiot susiderinę, tik kad spalvos netokios. Sako, dabar mamai trūksta, tokio pačio. Aš važiuosiu dabar iki pardės, nes galvoju, reikia dar šio to nusipirkti, nes paskui parduotuvės nebedirbs čia. Nes rytoj, rytoj sekmadienis, tai gal dar ir dirbs rytoj. Nes po to kalėdos, bus dvi dienas, tai tikrai nebedirbs. Nu, tiek to, važiuoju dabar, nes dar galvoju, taigi, nu, šiaip vyras man ten sakė, aš ten važiuoju, žodžiu, su reikalais, ir, nu, ten kažką dėl mašinos, taip ir taip, bet, žodžiu, Benas užsimanė kartu su juo važiuoti. Ir, nu, jie išvažiavo. Ir, vat, grįžo, sakau, tai kur jūs čia buvot, nes nusipirko tą, kostiumą, nupirko. Benui, sako, mes Vestbi buvom. Vestbis čia yra pagarsėjęs tarp lietuvių. Ten yra daug visokių brandinių parduotuvių vienoj vietoj. Ten yra toks kaip ir parduotuvių miestelis. Aš kažkada netgi filmavau, kaip mes ten buvom, ten... Ten, žodžiu, Boss, Guess, Nike, Adidas, apie visokių ten tų parduotuvių yra daug. Ir, man kažkoks toks įtarimas, žinokit, mane nustebinti yra labai sunku. Mane buvo nustebinęs maniškis tada, kai pasipiršo po 3 mėnesių draugystės ir vat tada aš buvau nustebusi. O šiaip kažkaip dabar esu tokia, kažkokia turiu didelę nuojautą ir dabar kažkaip man taip keista. Aš tokia jau, sakau, man kažkas čia įdomu, nes aš, jau įtariau, kad jis turbūt važiavo gal ir kažkokią dovaną čia pirkti ar čia kaip čia. Nes, nu, kažkaip dėl Beno kostiumo važiuoti į Vestbi, ne. Nu, tai žinokit, jis mato, kad aš kažkokią sėdžiu susimaštis, sako, ne, nu, sako, su tavim neįmanoma. Tai, žodžiu, atnešė man tokią dėžutę, sako, va, ir dar dėl to važiavau. Sakau, nu, eina savo, juk sakiau, kad nieko nedovanosim viens kitam. Sako, nu, kaip ir sakėm, nu, bet, nu, negaliu aš taip, ta prasme, vis tiek jis ten kažką nupirko, aš nežinau ką, nes atidarysiu per kalėdas, bet sakau, nu,
reikėjo tikrai nieko nepirkt, nes sakau, aš tau nieko nenupirkau. Nes mes kalbėjom, kad gal nieko nepirkam. Tai tu man nieko ir nepirk, nes nuolė man nieko nereikia. Sakau, aš irgi sakiau, kad man nieko nereikia. Aš kažkaip įtariu, kad ten yra kažkokie, kažkoks papuošalas turbūt. Tai aš dabar sakau, gerai, sakau, aš važiuoju irgi į Bardę ir kažką ir tau reikės pasiūrėti, nes sakau, man irgi nefaina, ta prasme, tu man kažką nupirkai, o tipo, aš nieko. Nu tai va, dabar turėsiu galvosūkį, kažką saviškai paimtai pradėjau juokti, sakau, nu tai turbūt teks ieškoti vos ne ten kažkokių kojinių, ten dar kažko, bet nu... Nežinau, labai sunku kažką nupirkti iš tikrųjų. Tai, nu, pažiūrėsim, ką aš čia rasiu ir ką aš čia jam nupirksiu. Bet kažką norisi, nes, nu, matot, kitaip neišeina. Negalioja susitarimai, tai gavosi kaip gavosi. Tai turbūt kitas kalėdas jau iš anksto kažką irgi sugalvosiu, nes... Matosi, kad čia neapsieisim kitaip. Tai viskas, važiuoju, susitiksim vėliau.